Tai dabar galit patys pasižiūrėti, su kuo dievai važinėja. Pirmas pasaulyje automobilis su vidaus degimo varikliu ir atbuline pavara. Kaip paaiškinti, kodėl jinai 15 tūkstančių kainuoja, aš nežinau. Stabdžių būgnai geltonai nudažyti, tai kažkiek turbūt stabdymo jėgos prideda. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungiate laidą Vieni pliusai. Praeitoj laidoj apžiūrėjom tik tai 6 skelbimus, svečiai tikrai buvo įspūdingi, UBR Team, ačiū jiem, kad atvyko. Mačiau komentaruose jau labai aiškiai lyderis, kas bus kitoj mūsų svečio laidoj, tai likit įsijungę, bet komentaruose galit parašyti, ką norėtumėt dar pamatyti pas mūsų svečiuose ir galbūt svečius norit matyti dažniau, nei mane tik tai vieną čia prie stalo. Tai visą šitą darom tik dėl jūsų, todėl pradedu nuo skelbimų, kuriuos atsiuntė šiandien. Tai, nu, wow, vieną atsiuntė, Fisker Karma, deja buvo laikas jau galiojimas pasibaigęs skelbimo, galbūt kažkas pardavė. Tai 3 Fisker Karmos buvo, dabar liko 2 ir noriu apžvelgti pačią įspūdingiausią, 47 tūkstančiai nuotraukos kalba pačios už save. Tai, nu, Fisker Karmos dizainas, jisai yra toksai... Net nemoku pasakyti tai, kad po 100 metų jisai atrodys įspūdingai, tai čia tikrai vienareikšmiškai ir manau, kad dar papildomo žavesio prideda tai, kad Mėjus iš Top Gear'o 2011 metais jį paskelbė Top Gear metų automobiliu pagal savo nuomonę. Įdomu dar tai, kad Fisker Karma buvo gaminama tik vienus metus, tai gamino vienus metus, tapo metų automobiliu, tai tikrai didžiulė sėkmė. Turi jisai 2 elektrinius variklius ir 1-2 litrų paprastą tokį opelinį variklį, kurį dėdavo į šiek tiek galingesnius modelius, bet iš viso 408 arkliai, labai gražiai va sufotkinta, kažkur Kaune, tai ir salonas. Tie visi elektromobiliai, juos pasižiūri, sėdi, nu atrodo jo ateitis, bet vis tiek supranti, kad sėdi Nissan Leaf'e, o čia... Nu, wow, gal dėl to, kad ta ruda oda mane taip sužavėjo, nežinau, bet atrodo tikrai kaip iš ateities. Ant stogo jisai dar turi saulės bateriją ir daug kitų įdomybių. Elektra gali nuvažiuoti 80 km ir čia yra EVIR modelis, kurių yra tik tai 200 vienetų pasaulyje. Tai iš viso Fisker Karmų buvo beveik 2,5 tūkstančio, tai jau išskirtinis modelis ir čia dar 20 vienetų pasaulyje. Tai jeigu turite Revolutę Kem 7 tūkstančius, galite ilgai nedvėjot. Toliau kitas skelbimas, ne ką mažiau įdomesnis, Mercedes-Benz 1-2-3 2,5 limuzinas. Nežinau, Autopliuse nėra turbūt tokios sekcijos, kur pažymėt, kad katafalkas, tai čia iš tikrųjų nėra limuzinas, čia katafalkas, su istoriniais numeriais, 78 metų. Ir įdomiausia yra tai, kad komentaruose parašyta senovinis automobilis, techninė apžiūra 5 metam, čia kaip su visais istoriniais. Automobilių buvo labai retai naudotasi ir naudojasi vienas asmuo. Todėl ši mašina kaip nauja. Nu, nuvažiavo 100 tūkstančių, tai ne pačios smagiausios kelionės turbūt, bet nu geras, 4200 išskirtiniam skoniui gal ir nėra daug. Tada dar kažkas atsiuntė, nežinau ar savo, ar kažkieno, bet sako, pažiūrėkit į šitą modelį. Esu aš matęs tokių gatvėjų, Autopliuse jų netiek ir daug, Great Wall, tai čia yra kinų gamintojas ir Hover modelis. Į auto nakleikas galima netgi įdėti šitą, nes ant numerių remelio parašyta vėjėsi mane, vėjėsi dievą. Tai dabar galit patys pasižiūrėti, su kuo dievai važinėja, su Hover 5 modeliu. Štai vairas, nuo, jeigu tai palenkti galvą, tai tikrai nuo Toyota Avensis mano tėvai tokį turėjo, tai net čia va, vietoj Toyota ženkliuko labai gražiai krito rankinis, turbūt irgi panašu. Galit daug pamatyti įdomių detalių, bet dizainas tai nežinau, nebent nuo Mazda CX-9 lempos, o gal ir patys sukūrė. Tai va, salonas juodas, bagažinė didelė, benzas dujos. Įdomu tai, kad komentaruose parašyta, kad Mitsubishi variklis ir Isuzu važiuoklė.
Gerai, kad net virkščiai, tai manau tikrai turėtų būti ok. Na ir tada dar trečią tokį, kaip atsiuntė, man iš viso atsidarė visos čakros už 53 tūkstančius štai automobilis be pavadinimo, labai senas, šiaip tai jis iš tikrųjų yra 1898 metų, bet turbūt autopliuse senesnio nebegalima padaryti, tai čia parašta 1900 metų Holzmanas. Iš tikrųjų, tai man visi tie senoviniai automobiliai yra vienodi, bet šitas yra high-wheeleris, tai yra, kai tik tai automobiliai pradėjo turėti, tai yra, kai automobiliai pradėjo keisti arklius, tai paliko realiai tokią pačią karietą, atjungė arklį, įdėjo variklį ir jisai su tokiais aukštais ratais. Įdomu tai, kad šitas Holzmanas, yra pirmas pasaulyje automobilis su vidaus degimo varikliu ir atbulinę pavarą. Tai kažkaip labai įdomu, kad iki tol visi, kas be arklių važinėjo, neturėjo atbulinės pavaros, nes arklį tai atgal gali patraukti. Nu ir viskas, ir tada ate arkliams, ir tada prasidėjo tikras automobilizmas. Bet kas mano patraukė dėmesį, kad kita sekcija, kurią galite pasirinkti autopliuse, kur neturi automobiliai pavadinimų, yra tikra Pandoros skrinė. Štai. Net nežinau, komentaruose parašykit, kaip galvojat, kas čia iš tikrųjų per automobilis yra, nes iš galo tikrai negaliu pasakyti. Iš priekio tikrai Volkswagen Polo lempos vienareikšmiškai, bet čia parašta, kad 90 metų automobilis, tai reiškia, jos yra gerokai retrofitintos. Visi bamperiai, viskas iš geriausių automodenos tradicijų. Netgi vat šnervė yra tokia uždėta nuo emkės. Nu, žodžiu, tikrai labai visko daug. Stabdžių būgnai geltonai nudažyti, tai kažkiek turbūt stabdymo jėgos prideda salonas. Nu, visokių mes čia turėjom tų nuomonių apie persiūtus ir spalvotus salonus, bet šitas tikrai labai gerai padarytas. Netgi spalvos, sakyčiau, kad visai neblogai dera ir aptraukta net visa panelė, žodžiu, iš Pimp My Ride. Tikrai, tikrai viskas paimta ir gerai įsižiūrėjus, čia per tą langelį galima pamatyti Ford variklį, tai aš visiškai esu sutrikęs, tikrai nežinau, kas čia per automobilis, 1.6 benzinas ir komentaruose nieko neparašyta, tai tikrai, tikrai laukiu jūsų atsakymų arba net nuomonių, gal čia net nieko nėra, gal čia iš tikrųjų iš trijų sukabintas. Nu ir tada dar prie kita yra geras egzempliorius, beveik 15 tūkstančių, vat atrodo taip. Šita mašina niekada taip neatrodė, čia įrašyta 3-5 metai, tai jinai 3-5 metais atrodė visiškai kitaip. Čia yra rekordas, pavadinimą pavogė jie iš Opelio, paskui šitą įmonę pats Opelis nupirko ir toliau naudojo, tai nu, tikrai su didžiulė istorija automobilis, bet tos istorijos čia nei nieko nelikė. Hanomag rekord, va, su tokiu didžiuliu kažkokiu vikingu, to, man atrodo, irgi nebuvo originalioj komplektacijai. Irgi tik tai porą metų buvo gaminamas automobilis, bet kaip jisai pasikeitė, čia kažkokio steampunko gero labai pridėta yra ir vienoj nuotraukai matosi, ko žmogus klausosi, tai pasileiskit Quentino Tarantino Kill Bill soundtrack ir dabar vat, žiūrėkit šitą skelbimą, nes labai gerai iš tikrųjų tą atitinka, va, radija tokia, tikrai 3-5 metais tokių nebuvo, vairas medinis, bet čia viskas dar nesibaigė, aš kaip pradėjau žiūrėti, galvoju, kada čia baigsis ir ne. Štai, Lancia Delta, kažkoks spidometras, arba jos įkvėptas, arba tikrai iš jos paimtas, Clarion irgi iš Pimp My Ride radija. Čia vat žalvaris ar varis, net nežinau, visokios grotelės pridėtos ir apsiuvimai balti, nu viskas tikrai gražiai padaryta ir netgi iš džipo yra paimtas vat termometras. Čia galima pamatyti pasvirimo kampą mašinas ir net aukštį rodo. Tai nežinau, ar aukštai galima su tokia mašina pasivažinėti, bet kad gatvėje visi žiūrės, tai tikrai kaip paaiškinti, kodėl jinai 15 tūkstančių kainuoja, aš nežinau.
Bet ką galiu paaiškinti jums, mačiau, kad klausėte, kaip išsirinkti V8 už 6000 eurų. Kažkas komentaruose rašė, kad nu, jeigu neturi daugiau negu 6000, tai V8 net nežiūrėk. Deja, bet Autopliuse viskas atrodo visiškai kitaip. Pats pirmas egzempliorius tai yra Toyota Tundra, kurią man tiesiog išmetė pačiam pirmam lange. Įdomu tai, kad prieš porą savaičių ją mačiau Klaipėdoj, tai manau, kad visa ta nori kažką pasakyti. Ir va, benzas dujos, nuvažiavus ne tiek ir daug, beveik 250 tūkstančių, dar 100 eurų jums sutaupiau. Pikapas atrodo tikrai spūdingai, nes galinė jo dalis nuotraukose gaila, kad ant baltos spalvos nesimato, bet lempos yra tarsi iššokusios nuo kėbulo. Šviesų salonas su tokiom durim, kurios atsidaro į abi pusės, tai BMW i3 mylėtojai tikrai supras, kodėl važinėti su tokiu automobiliu. Nu ir kaip ne kaip V8, tai su tokiu tikrai galima važiuoti toli, ilgai ir ten, kur kiti nevažiuoja. Kitas totaliai akivaizdus kandidatas, tai Lexus LS, vėl sutaupiau jum 1001 eurą. Auksinės spalvos LS'as su tokiu važinėja Autoplius Drift Matsuri tėvas, tai nu, tikrai labai gera mašina, pats tokios kartą vos nenusipirkau. Limuzinas, sėdit tyliai, sėdit komfortabiliai, neįtikėtina, kad už 5000 eurų. Benzas dujos sudėtas, tai jisai ten apie 13 litrų turbūt dujų ryja su latviška registracija. Nu, tikrai nelabai sugalvočiau, kur geriau išleisti tiek pinigų ir kas svarbiausia, kad ta mašina per beveik 20 metų, tai retai dabar yra tokių automobilių, kurie važiuotų taip patogiai ir taip tyliai ir iš tikrųjų taip negestų. Bet puikiai jūs suprantu, jeigu nenorit Lexus'o, japoniški automobiliai tikrai ne visiems, yra BMW'as už beveik 6000 eurų, 4 litrų V8 benzinas, 306 arkliai, ne tiek ir daug, bet nežinau, 130 turbūt maksimum greitis Lietuvoje, tai manau pilnai išnaudosit. Labai gražiai nuplautas, nupoliruotas, čia kažkokiai sudėbėliai nufotkintas, tai galit va lengviau įsivaizduoti, kaip į kokią šventę ar vestuvės atvažiuosit. Salonas, nu, už 6000, nežinau, ar galit kažkur gražiau sėdėti ir sėdynė su atmintim, su viskuo. Žodžiu, tikras tų laikų BMW'as, beveik 13 metų automobiliui, tai neatrodo daug pasenęs ir iš tikrųjų man net jisai gražesnis negu ta kita karta. Tai žodžiu, tikrai gražus egzempliorius su V8. Jeigu vis tiek norit limuzino, bet norit kažko išskirtinesnio, lygiai 6000 už 91 metų Merso limuziną, automatinė, aišku, pavarų dėžė, nu, labai gražus, reikėtų šiek tiek meilės pridėti ir pats šeimininkas sakė, tai čia tokių šiek tiek įlenkimų yra ar kažko, bet nusipirkus ir atstačius, manau, čia galima sakyti, neperku senų automobilių, investuoju į senus automobilius. Tai nebent neturit žmonos, taip galit sakyti, kai turit žmoną, gal kažkaip geriau sugalvokit. Tai žodžiu, tikrai labai fainas ir įdomu tai, kad automobiliui žiauriai daug metų, bet visokios sėdynės, reguliavimai, elektriniai, nu, nusikelti į tuos laikus ir suprasti, su kuo važinėjai, tai buvo priliktų turbūt kosminiam laivui. Šiek tiek galbūt toksai racionalesnis sprendimas, visi mėgstam džipus, štai Porsche Cayenne 4,5 su V8 skamba, tai jisai įspūdingai atrodo, manau, su kiekvienais metais jisai atrodo vis geriau ir sensta jisai labai gražiai ir manau, gal net kažkoks future young timeris bus ar panašiai, nenoriu prisikalbėti. Pneumatinė pakaba, matau, yra reguliuojami amortizatoriai, tai žodžiu, tikrai automobilis gerai važiuojantis. Ten problemėlių su jais buvo, bet užtenka, manau, dujas įsidėti ir turėtų viskas būti gerai. Lietuvoje nevažinėtas, atvažiavęs iš Italijos, tai gal ir nebus surūdijęs. Taip pat, jeigu nemėgstate tų vokiškų visų džipų, yra švediškas džipas Volvo XC90 4.4 V8.
tikrai mūsų gatvėse mėgstamas ir skelbimuose mėgstamas automobilis. Man tai jisai labai iš tikrųjų gražus, bet gražus tik tai tada, kai žinau, kad benzas yra, nes dizelis kažkaip jisai gana garsiai dirba. Tai žodžiu, toksai juodas salonas tų Volvakų gal ir ne pats gražiausias, bet tikrai, jeigu norit V8, nes žmogus neparašė, ko jam reikia, kur jam važinėti, tik tai pasakė, už kiek kainą, tai žeriu viską, ką tik tai galite pasisemti. Toliau automobilis mano svajonė, Mercedes-Benz CL500. Irgi su V8 varikliu 5 litrų, 306 arkliai. Bet kažkada, 2005 metais, buvo vienas įspūdingiausių automobilių pasaulyje iš tikrųjų. Ir šiandien jį galima nusipirkti už 5900. Bet galbūt jūs nebūtinai turite 5900. Nes žmogus, sakė, gali parduoti ne tik už pinigus. Jisai štai siūlo domina jį keitimas į automobilį arba motociklą. Nu, okei, logiška. Galbūt į kokį nekilnojamą turtą. Tai kai naujas buvo, tai visada tos mersus lygina su būtų, su namų kainom, tai iš tikrųjų galit būti arba namą iškeisti į mersą arba į krovininį automobilį keleivinį. Tai tikrai, manau, neblogas dylas, bet pats geriausias dylas už beveik 6000 eurų su V8, tai yra Audi S4, 4.2 variklis iš Šveicarijos atvažiavęs, turėtų būti galbūt gerai prižiūrėtas, nes tokie automobiliai sportiniai, jie būtinai turi būti gerai prižiūrimi, tai ir atrodo visai neblogai, galbūt jai tiktų labiau geltona arba raudona spalva, bet atsidaro variklis ir čia va. V8, 4.2 litro, galima iš vis gal be variklio dangčio su tokia mašina važinėti, tai atrodo tikrai įspūdingai, atrodo automobilis nenugyventas, salonas gražus. Nenoriu prisikalbėti, bet tokį nusipirkus po metų turbūt parduosite už tiek pat, po dviejų gal už kokį 100 eurų daugiau, dar šiek tiek palaikę. Gal dar daugiau, bet nepriimkite visų šitų patarimų kaip patarimų investuoti, slėpkite žmonos revoliutus nuo savo vyrų. Su jumis buvo laida Vieni pliusai. Komentaruose rašykite, ką norėtumėt pamatyti, ką jums reikėtų patarti. Galbūt galite mum į Facebook ar dar kažkur atsiųsti savo skelbimų įdomesnių. Tikrai lauksim, jeigu spėsim, viską apžiūrėsim. Ir ačiū, iki kito karto. Thank you.